Sveikos mano gražuolės, šiandien darau jums šeinų holą. Bus daug įdomių drabužėlių, labai fainų, vienas iš jų ant manęs jau dabar. Nepamirškite, kad video prašyme rasti visas nuorodas į šiuos drabužius. Taip pat būtinai naudokite mano kodą nuolaidoms, jeigu nuspręsite apsipirkti, kodėlgi ne. Tikrai yra šį kartą labai fainų, daug sprendimų, tikrai nebrangių. Aš apskritai šein puslapį, ar šein jis tarėsi, tiek metų su jais dirbu ir nežinau. Vertinu kaip greitos mados puslapį, kur galima apsipirkti greitai, pigiai ir pagal madą. Ne kartą esu susidūrusi su situacija, kad kažką ten išsirenku, turiu tai, nešioju ir po kokių 2 metų nueinu pas mus į Zarą ir radu identišką išvaizdo drabužį. Tai reiškia, šiandien žengia kojon su mada, tai jeigu norite būti madingus ir turėti kažkokių daiktų, kurie tik atsiras pas mus Lietuvoje su laiku, tai galite panardyti šiandien, tikrai ten labai labai daug daiktų. Įvairiausių, pagal įvairiausią kišenį yra ir brangesnių, yra ir pigesnių. Ką galiu pasakyti iš savo overall patirties per daug metų, tai tai, kad kai kurios suknelės mano spintoje gyvena jau po keletą metų, na, o kai kurios iškeliauja iš karto, nes nepatinka modelis arba siuvimas arba audinys. Šį kartą matote ant manęs visišką favoritą, tai yra štai tokia suknytė. Ir yra paprasta, vat matote, aplinkui visiškai taip pat paprastai atrodo ir yra tokio printo su rožiniu atspalviu, tai būtinai nueikite. Čia šiek tiek susisegiau tiesa, nes iškirptė yra gan didelė, bet ši suknelė yra labai fainos tokios plazdenančios medžiagytės. Čia iš keletą dalių jį padaryta, taip kad tikrai dirželis irgi eina į šios suknelės, sakykime, modelį. Ir ji atkeliavo su dirželiu, dirželis neturi jokių skylučių, dėl to tikrai yra labai patogu, galite užsiveržti tiek, kiek norite. Aš būna pasiemu ir kitą dirželį, na ir iš nugaros jokių nuogybių, rankovytė pridengia mums rankas ir labai puikiai atrodo, tikrai galite nešioti turbūt ir darbą kokį nors ir iš manęs jau ne viena esat nusižiūrėjusios šitą suknelę, nes aš jau ją rodžiau kaip savo favoritę prie savo Instagram stories, taip kad tikrai, tikrai geras daiktas, audinys labai labai kokybiškas, na jis nešiosis per amžius. Taip kad kol madingas bus tas printas, aš galėsiu vaikščioti su šiandien ir suknyte. Na, o sekantys suknelė yra štai tokia oranžinė, jos modelis tikrai yra labai įdomus. Manau, kad tik tu netgi turi didesnį pilvelį. Jie atrodo štai taip, man tai be galo taip žaismingai. Na, tikrai, tikrai labai gražus modelis ir audinys toksai lengvutis visiškai, čia rankoje šiek tiek puoštas. Taip pat paprastai, aš manau, kad tokį figūrą kaip man tai reikėtų derinti būtinai su dirželiu, kurį dabar ir pasiemu. Tai yra irgi nuo praeitos šeinų suknelės, kurią aš jums rodžiau, šitoks paprastas juodas visiškai dirželis. Ir tuoj pažiūrėsiu į veidrodį, kaip man pavyks su juo save įrėminti į šią suknytę. Štai taip atrodo, na, manau, kad čia galima pasidėlioti dar kažkiek iš galo, tai paprastai, bet galima kažkiek daugiau rūkinukų į galą pavesti ir štai taip paprastai atrodė. Man tai atrodo iš tikrųjų labai labai fainai, super tokia suknytė, tikrai kiekvienai progai galit tiek į pležą, manau, tiek į šventę kažkokią suknelį užsidėti. Labai labai smagi. Aš jeigu būtų galima rinkčiausi aišku rožinį, bet rožinės nebuvo, buvo tik oranžinį. Taip, kad oranžinė suknelė atsiduri mano spintoje. Manau, kad tai bus ne vienų mano atostogų favoritas. Na, o sekanti suknelė yra tokia itin atvira iškirpti, dėl to aš tą iškirpti čia šiek tiek pasislėpiu, nes, na, matote, atrodo tikrai, tikrai taip įtikinančiai, sakyčiau. Man labai gražus šis tos suknelės modelis, čia yra toks nerealus nerinukas, vat gražus puošnus, pati suknelė tokia pandena, tai iš nugaros irgi nastavi, štai čia susiriša, čia yra tokia guma, tikrai yra patogi ir jausmas labai fainas, bet nu šitą dalį tai reikia tikrai dievo išdengti, tai vat kas turit mažesnio krūtinę, manau, kad šita suknytė jums bus va, tai vat. Aš manau, kad aš ją tiesiog parduosiu, perleisiu kažkam, kam labiau
tinka, kieno krūtis kažkiek tiek kitaip atrodo, na galbūt su mažesnė krūtinė. Dabar labai madingos kitos tokios didesnės iškirptės, kuomet matosi, kad esi be liemenuko ir panašiai vasarai, tai manau tikrai, tikrai toks wow variantas, labai gražu, bet nesu mano krūtinė, arba dėtis man kažką tais po apačią, bet nugara kaip tokia daiktai, tai nesinori ten ir nieko papildomo dėti. Ši nuostabi palaidinė yra turbūt mano favoritas vien dėl audinio, nes audinis yra toks, kaip pasakyti, storesnis ir toks be galo malonus. Tiesa, šį kaklą apykaklį aš tiesiog persisiu su saga, nes man pakankamai plačiai čia stovi, bet apskritai šitas modelis man yra kažkas wow. Rankovės aš šiek tiek užsiraitojau, jos yra ilgesnės dėl krūtinės apimties, man teko imti didesnį dydį, na ir tos rankovės yra ilgesnės. Tai aš manau, kad visiškai ne problema jos nešioti štai tokiu būdu, arba jos pasimti tiesiog ir pasitrumpinti. Bet kaip ir minėjau, audinys yra nerealus. Man labai seniai neteko čiupinėti marškinių, vat būtent tokio audinio. Aš visą laiką ieškau labai malonaus audinio, baltų marškinių, bet labai sunku tai rasti. Tos, kurios ieško, manau, kad man pritars. Nes dažniausiai tas audinys būna toks besiglamžantis, labai kietas ir nemalonus. Tai šitas yra nerealus, aš tikrai jums rekomenduoju marškinukai, na, tokio maždaug ilgio yra paprasti, tiesiog balti, nieko tokio įspūdingo, bet tuo pačiu iš vidaus ta medžiagytė yra slidi, kažkiek turi tamprumo, nedaug nestipriai, na ir taip ir faina galima. Sekantis marškiniai, štai čia eina toksai diržas, jis eina nuo nugaros, tiesiog jis yra prisiūtas nugaroj ir čia pasidaro štai toks, sakykime, peplum stilius, na ir tie marškinukai yra tokio lengvo audinio, nepasakyčiau, kad audinis yra kažkuo wow, tiesiog paprastas toks žydras audinukas, žydrais tokiais, kaip sakyti, linijom tokiom ir atrodo štai taip paprastai, na tiesiog paprasti marškiniai, nieko įspūdingo, man vidutiniškai jie patinka, labai plačios rankovės, kas man vėlgi nelabai patinka ir aš jas užsiraitoju, dėl ilgio tai normaliai, bet sakau, toksai laisvesnis visiškai stilius, galbūt sijono čia reikėtų aptemptesnio, kad na, gražiau pabrėžti siluetą ir na, štai va tie marškiniai. Sekanti suknelė yra mėliausias dalykas tikriausiai pasaulyje, ji man yra idealus. Tiesiog modelio man, pažiūrėkit, yra tokio ilgio, visiškai paprastutė, čia tiesiog yra užtrauktukas iš galo, na ir štai taip nuostabiai jie atrodo, štai tokio ilgio maždaug, ir jo, manau, kad pagal figūrą jinai man puikiai, puikiai sėdė ant manęs, tikrai vos ne kaip su ta. Ir labai tokių žaismingų smulkių gėlyčių, aš dažniausiai nemėgstu gėlėto rūbų, bet kaip pamačiau šitą, pagalvojau, kodėlgi ne, bet dabar užsidėjęs, tai jaučiuosi su ja, žinokite, dieviškai. Na ir vienas labiausiai patinkančių outfitų laisvalaikį šiuo metu yra štai toks. Čia yra tokia kaip maikutė, marškinėliai, nežinau kaip be pavadinsi, su tokia vat dalinkavančia ir tokia. Diržas, pirktas atskirai, jis irgi yra išėjant labai fainas toksai, galima jį komponuoti kaip tik nori. Šortai irgi yra išėjant, jeigu prisimenate ties praeitų mano holų. Na ir štai taip aš nešioju, tiesiog su baltais sportbačiais, kaip matot. Čia tokie plazdenanti dalis, iš nugaras irgi tokia kaip suknelė vos neeina. Ir va tai va fainai laisvalaikį galima pasipuošti. Man labai patinka, kad yra toks lengvumas, kad po apačio yra šortai, galima užsidėti ir kokią suknelę gal, ne suknelę, o jums išneku kokią nors sijoną ir štai taip su baltais kokiais nors kebukais tiesiog, jinai atrodo kitaip. Ir šitas diržas man irgi labai patinka, jį galima nešioti prie įvairiausių kokių drabužių, jo dydis va čia reguliuojasi, jis pasitempia tiesiog ir štai taip kabo, tai va. Tai kaip matėte, nemažai įdomių drabužėlį jums parodžiau su šiuo holu. Dėkau, kad žiūrėjote. Parašykite būtinai, ką manote apie vieną ar kitą drabužį, kaip jis guli ant manęs, tinka, netinka ir panašiai. Žodžiu, viską, ką jūs manote. Aš apskritai mėgstu holus daryti, nežinau kodėl. Būna aš pavargstu ir jau tada nenoriu, tingiu, nereikia man tų drabužių nieko. Po to praeina laikos, na ir tas, žinot, moteriškas visas dalykas, norisi kažko naujo atsinaujinti ten pažiūrėti.
žiūrėti vien to pačio proceso. Na ir po to vėl nusibosti ir vėl kurį laiką nebenori. Tai va, tai buvo tiek su šio volu. Spauskite būtinai pirštai viršų, jeigu norite daugiau tokių video. Prenumeruokite mano kanalą, nepamirškite apie tai. Tada pačios pirmos paspaudžiusios skambutį gausite priminimą apie tai, kad aš kėliau video. Tai ką, kaip ir sakiau, video aprašyme visas nuorodas bus. Naudokite būtinai mano nuolaidos kodą, gaukite nuolaidų ir būkite gražios savo ir laimingos iki sekančių valandų.